Nu, atlaisvinai kelią, o ten žiūrėk dar šakelę. Nu, bandom brautis. Audrius laisvina kelią. Įdomu tik kaip mes užkilsim čia paskui atgal. O šlagbaumas atidarytas, galim važiuoti. Nu kol kas tai nenuteikia linksmai. Ten toliau visai užšalę. Čia kažkoks tarpelis yra, bet irgi toks. Bliama, sniego iki kelių. Sunkumėlis. Eit sunku. Ir vakar randam. Reikėjo imti žeminukę. Va, kaip tik eketė yra. Ai, na savo. Nu ką, reikia įveikti dar vieną posūkį, žiūrėt, ką ten rasim. Dėsim žeminį tokį krikdžiakutį. Ir to aš jums parodysiu, kur mes bandysim pajokauti. Ogi štai čia. Nuo kalno. Ir nežinau, gal kažkaip kokį metimą ir padarysiu. Nežinau net ką čia daryti. Audrius kažkur liko krūmuose, gal rado irgi kokią eketę. Aišku, čia biški kvaila. Bet tokie mes jau esam. Nu va. Čia tik, man atrodo, gylio nėra. Nu, dar nuo tokio kalno nesu žvejojęs. Būtų gerai nepalikti woblerį, aišku. Į ledą. Manau, kad nieko čia nebus doro. Pirmas taškas. Prisibrovėm. Atvažiavom. Prabridom iki upės per sniegą iki kelių. Ir upė negaudama realiai. Porą ekečių. Bet kadangi žieminių nepasiėmė, tai tenka kantapliuoti vėl iki mašinos. Pabandysiu gal dar pasikelt droną, praskrist, pažiūrėti, kur baigėsi gal tie ledai. Kažkur reikės pavažiuoti. Bandyti žemiau gal. Rasim švaresnio vandens. Nes jokių šansų. Labai bus gaila, jeigu neteks sušlapinti masalų. Nu, masalą jau sušlapinom. Bet taip, ant juoko. Žodžiu, Audrius jau prie mašinos. Varau aš irgi. Kardio po naujų gerą. Turėsim iškratyti visas mišraines. Ir visą tinginį išvaryti. Kai baigėsi rudens lašišažų bepratystė prie upių, kažkaip nurimsti kažkuriam laikui. Vėl eini į darbus, pasineri į kasdieninius reikalus. Atrodai kaip ir eilinis žmogus. Susitinki su draugais, eini į miestą. Bet vos tik naujiems metams pradėjus skaičiuoti naujas valandas, tu lauki ne naujųjų. Tu lauki naujo sezono. Tu pradedi jaust nerimą ir tiesiog žinai, kad
tu turi būti prie upės, tu jauti kažkokią trauką, kur sutinki tokius pat bepročius kaip tu, kurie mina kilometrus upės pakrantėm, daro 1000 metimų, kad pajaust kitam valo gale jį arba ją. Nu ta, atėjo iš jūros, dėl kurio visi čia taip išpratėję. Ir visi skuba atsidaryti sezoną. Neišimtis ir mes. Gal pasirinkom ne pačią fainiausią dieną, bet ką darys, sezoną pradėti reikia. Atviras vanduo. Gal rasim kur užmest, ne? Ja. Jau tiksliau radom. Jau gerai. Ai, načias. Fuck. Blemba paklampojam čia nenormaliai. Jaučiuosi kaip kalnų baranas. Ai, tu šikt. Nu, bet gerai, radom bent vandens. Žvejosim, reiškia. Pagavęs ant šito? Ne, dar nepagavęs, bet reikia apžuvint. Aš manau, kad žiemą jis turėtų labai gerai vykti. Ir darbo gero turi. Lėtą pravedimą galė, ne? Tai suspendas, žinai, tai gali vaikyti biškį. Nu, pagaliau. Beliko tik tai žuvį pagauti. Mažytę smulkmeną. Klausyk, pirmoji vieta ir turi, ne? Ant distrimo pravedžiau kokius 8 kartus nieko. Timoniuką uždėjau. Ant timoną, ne? Gerai. Oi, gelia. Kiek dėl tavęs vargo? Eik tu savo, jėgelė. Bet kaip sakyt, per tą vietą jau vedėja, ne? Jo, jau grinai, per tą vietą jau sakau, suano, tai aš jau palyta žulytas, kanaus. Kokius bukuriukas, nu. Ramiai. Jau čia reikia fotkyką padaryti, ne? Čia nedipas? Ne, tai čia yra gerai. Jo. Aš įsitrauksiu. Ai, gražuolis. Ai, smagumėlis, audrelį. Nebereikala tiek trenktasi, ne? Žiūrėk, kirminas. Nu ką, gražaus paleidimo nebus, svorė. Tai jau bent koks, arba, nu jo, bandyk mest. Kai malka, kaip dešra. Nu, maladės, audrelį, blema. Tikėkimės, ne paskutinis. Audrė, turiu. Eik tu savo. Nerealiai. Klausyk, tik atėjau, timonkę užsidėjau iš pirmo metimo ir yra. Eik tu savo. Bliamba, kaip jisai pumpuoja gerai. Nu čia nerealiai. 100 metrų atstumę 2 žuvis, vieną audrių, vieną man. Eik tu savo. Klausyk, audrelį, nerealiai atėjau, galvoju, reikia timonkę užsidėjau į ten, kur mėčiau, pirmų brasų.
Bliamba, kaip jisai pumpuoja stipriai. Žiūrėsim, kaip tu čia kartu su... O, čia gražesnis. Būtų gerai tik tais, kad... Bandyk arčiau savęs. Jo. Bandyk. Lengva pasakyti, ne? Davai, lipam. O, koks dėlėtas. Eik tu savo. Bet tu pažiūrėk, kiek dėlių. Ai, visas ledas girdėjau. Nu, ateik, bachuras. Jesa! Hebrytė, pirmas! Pirmas gražuolis, šiemetinis sezono atidarimas. Aфиgenai. Padarysi fotkę? Bliamba gražuolis. Reikia atsikabinti jį tik tais dabar. Bet tai, blecha, jau mėčiau aš tai vietai. Dėjau difitą, pradžiai su kreku, dabar tik timoną užsidėjau, bat sėdi. Nu, palauk, gražuolį. Biški. Čia mes tave pakankinsim, bet nieko nepadarysi. Aš noriu, žinai, kad matytųsi gražiai. Gerai? Galvoju, žinai, kad nekankint. Va, skaityk iki S. Nu, davai, leidžiam. Ką žin, mesteris čia nuplauks. Nuplauks turbūt, ne? Ir iš čia. Aš žinau, jeigu yra skylė, tai nuplauks. Nuplauks. Ar mes, sakai? Gal tu įmesk tą upę ir bus jau negalvoja. Nu, davai. Yes. Bam kailį. Ai, ble. Turėjo nerulėtę, pamatuosim, tai kiek čia maždaug buvo. Ačiū tau. Ačiū tau. Eik tu savo. Fantastika. Iki jo ES. Ką mes čia turim? 4,5. Tai 4. Nice. Bet tu pasižiūrėk, kiek dėlių. Man reikia nufotkintas dėlės. Bet tai atkai irgi užsidėjęs. Jo. Čia nuo vienos žuvies kiek dėlių. Žiūrėk, pilnas ledas. Eik tu savo, aš kai pamačiau ant pilvo aplipę, va, žiūrėk, čia visur prikrytę dėlių. Gerai aplipęs, ne? Žiūrėk, čia visur dėlės, čia kokie 30 ant jo tų dėlių. Kažkokia fantastika, dėdai. Tas kliovas gerai, žinai, pendėlis pyri ir sėdo tada. Eik tu savo. Klausyk, kaip pavasarį mekšrus iš taško, ne? O, tiksliai. Kažkaip gal kreivai paėmęs biškį. Gal antrą kablį įsisegė, jis labai maltis pradėjo, žinai. Ja, gavo antrą kablį, uodegos griebė. Nu. Ir vis tiek lenda jis po to ledu. Ai, kaip negerai valą įspraudė, matai? Eik tu savo. Visai čia ne kažką, kad nenupjautų, žinai, pintuko. Čia neturėtų būti gilu, žinok.
pusiau poledinė. Blema, ir nėra kokio pagalio. O taip nelabai išlaužys turbūt su ranka, ne? Oi, žiūrėk, išeis gal. Nu, atsispirks to odega. Jes, yra. Kaip kroikso žuvinimas. 15 minučių 2 žuvis. Siautėjai, dėdai. Siautėjai. Žinai, vandenį šalta yra, nieko jam neatsitiks. Pailsės biškai. Eik savo. Blema. Fantastika, ką? Nu, tą nematosi. Padedam taip. O, gražuolis. Gražuolis, žiauriai. Super. Laukas gal. Karuselės. Nu, primes, ką čia turim. Pirmas irgi toks panašiai, turbūt tokio padydžio, ne? Plius minus. O, žiūrėk. 60. Nice. Laimingas vobleriukas. Įsigandau, kad be liežuvio likau. Būėjo taip kampų, žinai, žiūrėjau, kaip liežuvio nebūtų. Gerai, kad ne tu, o vobleris. Nu viskas einu dirbti, aš ant antro. Turiu? Hebryte turiu šlakieną. Aš taip ir jaučiau, kad iš čia turi būti. Eik tu savo. Ir vėl sėdo iš kokio 3 karto. Bakst, bakst. Eina savo. Jėgelė. Kaip jisai gerai spaudžia. Kaip jisai gerai spaudžia, pumpuoja. Oik tu savo. Nelįst po to ledu. Nu, aš jau pašlakė. Viskas gerai? Jo, jo. Ir klausyk, vėl iš 3 karto. Toks. Bakst, bakst, laikau, žinai, netruktiau. Bukt ir užsėda. Eik, savo, aфиgenai. Blemba, dar. Nežinau, gal turėčiau išlipti. Eik tu savo, eik tu savo. Ką? Jo, jo. Dar klausyk, va. Visai čia gal gerai. Nuotraukytę padaryt bus. Tai, vat brelį biškį. Pakentėm. Oi, tu grožį, tu grožį. Jej, hebryte, antra žuvytė. Ačiū už emocijas. Aфиgenai, Niliuk, aфиgenai. Blecha, matai, ir katės nepadė. Nuvažiavau biškį žemyn. Nusivažiavau žemyn. Visi.
Nebūk tu čia vienas. Žainėse. Liuks, ačiū dėdai. Nu jau gamta tai fantastinė. Tikra gili žiema. Ant giluminio kažkokią? Jo, ant krengžeko. Ant dipą, ne? Tik užsidėjai dipą ir įkaliai? Ne, bandžiau čia leidau nieko. Vieną taip, vieną visiškai, va tiesiai. Leidau visiškai prieš save. Gražus tas gal, ne? Bet krantelis statokas. Nesikeikiant, čia bus reikalai. Oi, gražus, gražus. Tam oblėlis. O, jau galva užlipa. Gražuolis, ką? Čia neišauksi per tos ledus. Nu, nežinau, Audrelė. Jos yra skurkuoja. Kaip mes čia siautėm, ką? Nenormaliai. Mano rekordas jau 3 žuvis ir dar kliovas. Jau rekordas. Afigenai. O dar turim po 12, ne, turbūt? Pusė pirmos. Nu, nice. Žiauriai smagiai iš tikrųjų. Bet vat pasirodo turi burt. Neišeina kitaip. Kažką turi paburt. Palaikyt? Palaisai. Im galvalą. Čia pas tai jau, žinok, man atrodo apšalo, kad jis neduoda man. Ai, palauk. Bliama, tu žinok, čia kai nersi, tai iš karto stačia galva. O, gražiai. Gražuolis, bliama. Žuolis. Čia jau turėtų palei 70 būti. Šampingis tikrai bus. Bet bliama, kaip jie aplipė dėlėma, ne? Tai ką, vis tiek reiškia nelabai judantis turbūt. O, kažkoks tai upeliukas. Kaip jį peršokti, perlipti. Kažkaip visai aš čia nenoriu maudytis. Nes čia vėl ledo belekiek ant upės. Užmest šansų nedaug. Klausyk, bet jau vietoj tokioj, tai kad padėk Dieve. Nu, tu pasižiūrėk, belė kur kara čia. Eik, tu savo.
Supranti, tuos krūmus apėjau. Ir gražus. Tai tu irgi gali leisti. Gal. Voblerį užsidėjau tokį. Ne patį fainiausią, žinai, nes tokia vieta. Stiprus. Eik tu savo dar žiūrėk, jisai kaip spaudžia, nu. Šiaip visai gražus. Žiūrėk, jisai prie srovę varo. Oho, žiūrėk. Nu. Kai lašis varo prie srovę. O, eik tu savo. Ne, viskas jam gerai. Jeigu nepabėgs, tai turėtų būti didžiausias mano šiandieninis. Įdomu, kaip čia su giliu, žinai. Jo, man taip irgi panašu, kad giloka. Ababa. Grožis. Grožis, klausyk. Aфиgenai. Eik savo, bet stipruolis, tai stipruolis šitas buvo. Ir tokioj nepatogioj vietoj paėmė. Tokį masalą uždėjau nefavoritinį, nes galvoju, jeigu į tos krūmus, žinai. Nai. Nu, pizduk tu, blemba. Blemba, koks stiprus dar jisai. Kai tik ties R raide kroikso. Nu, padarysi? Da. Pirmą žuvį, kurią paleidom gražiai. Nu, šalti. Pabandysiu. Nu. Plauk, gražuolį. Jėgelė. Čia atrodys. Opa. Wow. Būt klausyk. Tavo tas kur. Bet ta girdi piktas. Bet kai jis lenda, kur nereikia. O išė. Nu geras.
Nu. Audrelis stovi tenais. Mačiau, kad jam prie kojų subangavo. Atsivijo šlakis woblerį iki pat ir nepaėmė. Aš užleidau iš savęs ir bam sėdi. Bet ir tokiam atstumė ir paėmė prie palei krantą. Lydeka, bliam. Oi, pinda. Nu, neturėtų gal nukas, nes į snapelį. Tai už tai tau ir vaikėsi, bliam. Bet graži klausika, ne? Neužkeliu. Nu, ateik. O, papa. Irgi sukirmėjus. Matai? Palaikysi? Sukirmėjus irgi. O, baba. Blecha, dabar čia įčiuošiu irgi. O, baba. Nice. Graži lydekėlė visai, ne? Valgoma. Valgoma. Taip va. Reiktų irgi kokią nuotraukytę padaryti. Klausyk, kaip kareiviai šliaužiam prie upės. Ginklai sudėti, ropom, gulom, stačiom, klupom, kaip tik nori. Oba! Jo, priguliau pailsėt. Po medžiu. Va. Liuks. Sakant, guliu, rūkau. Oba. Opa. Ką? Ko mums trūksta šiandien, tai lašiako vyro. Sakai, trūksta dar, ne? Ką? Turi? Ką? Nuėjo? Nu va, ketvirta žuvis, ane, nuėjo? Sakau, ketvirtas būtų buvęs, jo? Tu turi rimtai? Ir gerą. Kaip jin ten taip sukasi? Nu geras. Nu, ne iš didžiausių, bet vis tiek į skaičių. Ketvirtas krante, vienas nusipurtęs ir dar tų kibimų kiek, ne? Kosmosas. Kažkokia. Turbūt reiktų pakartot, nepakartos. Oi,
oi, jis dar čia plaukia. Biškį kadrą. Nu, liuks audrelė. Afigenai. Ten dar jaučiu prieš tą posakį turėtų būti irgi. O, kažkoks kontaktas buvo, bet. Ir yra. Eik tu savo. O aš tau galiu pasakyti dabar apie šitą voblį. Kam duodu jį, ant jo pagauna visada. O, kaip jisai čia duoda. Bet tai koks ėmimas? Toks, kaip per dugną traukiu, ding. Man tai konkrečiai sėdo. Ką? Gerai. Nu, bet fantastika, paskolinai woblerį. Pirmas metimas, kai tik užsidėjau, pirmas metimas ir sėdi. Tai dabar tas vakarinis turbūt įsijimas gaunasi. Jis vėl paaktyvėjo. Nu, kažkoks kosmosėlis. Piktyje, stiprus, fainiai. Jo, parako tai tu. Ot nepasiduoda rūpužė. Bet irgi ne per didžiausias, bet tik tas. Bet sportininkas geras, žiauriai. Sportininkas geras. Oi. Kaip jisai malasi. Tai gal biški dar pasiskersavęs wobleris. Kabliukas biški matas, ne? Koks tamsus. Patinukas, o žiūrėk, įsmigo. Ir tas neapsidėliavęs. Jo, va, biški, matai, užsiskersavęs, už tai jis taip kitaip eina. Noriu dar biški primesti ir ilgi, žinai. Iki T raidės. Kroikso. Nu ką, irgi metu. Galima sakyti, kad jau pabaiga. Išdaužė. Nenormaliai. Sakau woblerį. Tu trečias žmogus esi, kuris ant šito woblerio pagauna žuvį. Ant to pačio, ne? Ant to pačio. Aš ant jo nei vieno kliovo neturėjau. Esmė, pasiėmiau pusbrolį, mano pusbrolis iš viso yra, užmesti ištraukti moka, žmogų, žinai. Toks kaip aš panašiai. Jo, nuvažiavom į nerį, žinai, vaikščiom. Pamačiau bulkytę, sakau, stok, pabandyk, žinai. Antras pravedimas, metrinę patelę, paukštą. Rudenčia, ne? Žiemą. Žiemą irgi? Žiemą. Po to aš į rudenį pasiėmiau, nuvažiavom irgi vėl į nerį, vėl jis susirado tą patį woblerį. Šlakė apie 8 somų tokį paukštą. Tai tu čia klausyk, dabar gali jį nuomot brangiai. Kitas draugas irgi padaviau, žinai, irgi šlakį gražų pagavęs ant šitą. Nu, bet eik, tu savo tik padavė. Pirmas metimas, man sėdi. Kosmosėlis. Nu ką, chebrytė, baigiame savo žvejybą. Pilni emocijų, pilni, kaip sakyti, džiaugsmo, žiauriai patenkinti. Pradžiai ryte, kai atvažiavom, kai pamatėm užšalusią upę, tai biški buvom nusivylę. Lengvai panikoj tokia. Jo, bet taip gavosi, kad turėjom sraigtasparnį, praskrydom, radom švarų ruožą. Nu, teko pasivaikščioti iki to švaraus ruožo nemažai. Ir dar laukia
pasivaikščiojimas atgal iki mašinos nelinksmas. Bet įtariu, tas kiekvienas mūsų šiandienos žingsnis duos savo peno davė. Jo, žiauriai smagiai, iš tikrųjų Audris rekordinę savo žvejybą turėjo, ne? Aš turbūt, Kosmosas, nežinau net ką pasakyti. aš tikriausiai irgi 3 tai esu pagavęs, 4 galvoju, kad gal ir ne, gal ir mano turbūt, žinok, bus rekordinė. Žodžiu, po 4 žuvys ištraukėm, Audriui dar vieną atsipurtę, dar turėjom tokių pasibaksnojimų. Vienu žodžiu, ką dar galim pasakyti, pastebėjom, kad spalva tikrai veikia, ne šiandien? Spalva dirbo ir konkrečiai reikėjo keisti spalvas, ieškoti, nes rytas viena dirbo, akcentukai pakeiti, pagilini woblerį, Jo, ir tas uždėdi ir viskas. Darbas vis tiek davė savo. pagilinimas jo davė ir irgi, va, ten mėčiau kelis, kai tik jau tą tašką pradražė, atrodo nieko nėra, žiūrėk, kažkokį užsidėjai, užsimetei bant iš pirmo metimo ir sėdi. Tai tikrai ir woblerio darbas turėjo reikšmės, nes va tu, pavyzdžiui, irgi, žiūrėk, kiek pramėtei vienoje vietoje, prastovėjo vienam taške, užsidėjo dipą ir iš karto. Pirmų pravedimų, bam, sėdi. Tai tas pasiryti man buvo tik atėjus. Žiūrėk, tu vienokį woblerį, aš kitokį, po to galiausiai užsidėjom timoną, aš užsidėjau. Pirmas ar antras pravedimas, sėdi. Tu nuėjai timoną pasikeitė irgi, pirmų pravedimų turbūt. Taip, pirmų. Dabar va, paskutinę žuvį daviau woblerį, iš karto, žiūrėk, pirmų pravedimų Irgi, paukštą. o toj vietoj pramėčiau, tai nežinau, Kiek, kokius. kokia 15 pravedimų Tikrai, jo. Žodžiu, Šaika, visiems gerą sezoną, mes keliaujam link mašinos, žiauriai fainą žvejybą turėjom, aišku, nusiplukėm dar, kol pareisim, nusipluksim, kai šunys pavargę, bet laimingi. Visiems gerą startą ir gerą ateinančią sezoną. Davai, Audrelė, ačiū už kompaniją. Ačiū tau už gerą žvejybą. Iki.